Primename pagrindinius žingsnius, kaip teisingai plauti rankas. Rankas sudrėkinkite tekančiu drungnu vandeniu. Ant rankų užlašinkite nedidelį kiekį skysto rankų muilo. Sukamaisiais ir trinamaisiais judesiais muiluokite išorines ir vidines rankų puses. Trinkite tarpupirščius, vidines ir išorines delnų puses. Sukamaisiais judesiais trinkite sulinktus ir suglaustus pirštus kitos rankos delne. Sukamaisiais judesiais trinkite nykščius. Ypač kruopščiai trinkite pirštų galiukus, panagės kitos rankos delne. Rankas nuplaukite tekančiu vandeniu, kad pašalintumėte muilą. Rekomenduojama rankas šluostinti vienkartiniu popieriniu rankšluosčiu ar servetele. Taip pat popieriniu rankšluosčiu užsukite vandens čiaupą ir išmeskite popierinį rankšluostį į sandarią šiukšlių dėžę.